Labas vakaras, mėly žiūrovai. Aš esu Aida Londonskytė ir šiandieną jums pristatau naują pramoginę laidą Karštas klausimėlis. Šiandien yra labai ypatinga diena ir ne tik tuom, kad šiandien mūsų pirmoji laida, o ir tuom, kad šiandien pas mus svečiuojasi gabalėlis Lietuvos. Ir ne bet koks gabalėlis, ir tikrai ne Česlovas Gabalis, o Kastis Torau, Donatello ir garsieji radistai ir žinoma, Aida Londonskytė, Robke, keliaujam į vidų. Radistai, aš niekaip jų nerandu, radistai, Jonai, Rolandai, kur jūs? Jo, tu su manai. Labas vakaras. Jonai, Rolandai. Labas vakaras, taip. Tai sveiki, atvykę į studiją 338, kaip jaučiatės? Labas, jaučiamės nuostabiai. Puikiai, mūsų ieškojai. Aš jūsų labai ieškojau, žinokit, norėjau jums užduoti tokį klausimą. Kaip tavo medaus mėno, kaip jautiesi, turbūt jautiesi atsigavęs ir kiek žinau, tai tavo dabar po medaus mėnesio pirmasis darbas. Nu... Jaučiuosi fantastiškai, esu išsimaudęs, išsigoliojęs medaus meduje ir labai džiaugiuosi, kad po mėnesio pertraukos vat, galiu vėl grįžti į darbus ir grįžti į tokį renginį, kuris jau mačiau, kad Lietuvoje yra labai daug ir jaučiamės kaip Lietuvoje, net tai kaip užsienį tiesiog. Visi sveikinasi, visi sako, darovo, hebra, ką jūs veikiat ir tas labai džiugina iš tikrųjų. O Rolandai, sakyk, labai Jono pasilgai. Jauri, ką tu, neįmanoma nieko jo pakeisti, bandžiau žinok pakeisti ir visokiais aktoriais ir dainininkais ir kviečiau ir tai, ir tai svečius, bet galvojau, ne, be mano mažylės nieko nebus. Šiandien jūs labai džiaugiatės, kad esate kartu ir turbūt labai gerą šou parodys. Mes jau vakar atvažiavom čia, taip džiaugiamės dviese, lakstėm. Nogi. Jo, ir visaip čia, visaip taip ir ant to Big Beno ten, ar ne, kažko. Viską taip jis jėdinėjo ant Big Beno. Tai sakykite, kelintą kartą jau čia Londone esate? Esu labai sunku suskaičiuoti. Aš kokį trečią tikrai. Trečią. Dabar, kaip žinome, yra bobų vasara ir turbūt į Londoną atvažiavote praleisti gerai bobų vasaros, taip? Nu, voratinklių prisigaudėm jau, labai sunku praeiti. Lietuvoje yra kitokia bobų vasara negu čia. Čia atrodo pakliūni ypač čia į tokį tinklą. Eini ir sunku prasibrauti. Kitų bobų vasara tokia kitokia. Bet aš labai pykstu, kodėl yra bobų vasara, kodėl ne moterų gražiųjų gėlių vasara? Pavasarį jūsų laikas. Pavasarį. Rudenį bobų vasarą. Tai sakykite, šiandien bus didelis šou, taip? Šiandien bus bobų vasaros uždarimas. Iš tikrųjų, jo, padarysim, stengsimės. Visada atvažiuojam ir stengiamės nuotaikingai, fainiai, labai linksmai tiek pagroti, tiek pašokti, tiek atiduoti save maksimaliai. Tai visiems linkėjimai, kurie žiūri London is the capital of great Britain, yes? London, I want to buy Struk, I want buy boot,
ir live here Toulon. Happy life. Super, super vyrai, matau ir anglų kalbą puikiai moka. Ar jūs galėtumėte išpildyti mano svajonę? Jeigu jinai yra materiali, ne. Taip. Aš norėčiau, labai norėčiau padidžėjauti. Mhm. Mes stosim prie pulto, antrą valandą tai prisijung prie mūsų. Turiu ausinės? Turiu, turiu. Operatorius turiu ausinės. Turėsiu, jūs man duosite. On air, taip. Merginos didžėjus visada pritraukia dėmesį labiausiai, kai ne tik groja, bet ir savo viršų tiesiog taip paleidžia. Ir tau labai lengvai nusipa. Man čia lengvai, taip aš ir pati trauksiu. O ten labai daug visokių mygtukų, tai... Niekas nereikia, tiesiog atsistosi. Mes tau padėsim. Bet aš noriu paspausti, o jeigu paspausiu ir viskas išsijungs. Ko tu dabar, matematika irgi nesigilinai. Ateisi, suskaičiuosi, plius du ir viskas gausis, mes tau padėsim. Taip, mes tau padėsim. Mes būsim tavo mokytojai. O gal dar vieną mano norą galite išpildyti? Galim. Rolandas gali. Pašokite man dabar čia. Prašau, labai prašau. Aš norėjau, visą laiką norėjau gyvai pamatyti radisų šokant. Maldauju. Mm-hmm.